Mano subjektyvus prisiminimas yra, kada Andropovas mirė, ar ne, aš buvau mokinys ir ten buvo pasų tikrinimai ir į kiną nenueisi dieną, ten visada gaudydavo. Ir staiga 85 metai ir mokykloje įmama nagrinėti kažkokį perestroiką ir glasnest. Tai aš pasakysiu taip, mes Lietuvoje gyvendami niekada neturime prarasti iš akių to fakto, kad Gorbačiovas galėjo sustabdyti sausio 13-ąją. Tai buvo faktas. Bet lygiai taip pat mes negalime matyti antros monetos pusės, kad be šito vat, kompartijos vadovo mūsų pastangos išsivaduoti iš Sovietų Sąjungos būtų absoliučiai nulinės. Todėl, kad dabar aš girdžiu, ir vėl beje vatnikais apšaukia tie, kurie primena kontekstą, noriu priminti kontekstą, kad mūsų laisvės judėjimo greitis paspartėjo po to, kada Gorbačiovas pradėjo susitikinėti su Reiganu ir Tečer, kada buvo priimti sprendimai pabaigti Lenkijoje spaudimą, gi solidarumas buvo baigtas persekioti, kada buvo susitarta apjungti Vokietijas. Ir tai buvo padaryta gerokai anksčiau negu 88 metai. Mes visada šitą asmenybę turime vertinti dvejopai. Ir taip yra daug su kuo. Mūsų istorija daug yra tokių veikėjų. Nors tai, iš kitos pusės pats žinai, kad supranti, tai galėjo būti, žinai, nu, kaip pasakyt, ne kaip nuopelnas, nu, žinai, gal čia nereikėtų jo kaip nuopelno laikyti, kad, nu, kad jisai sugriovė, ten pradėjo griauti Tarybų Sąjungo, ir, žinai, ir mes tuo tą progą išslydom, žinai. Neaišku, ką jis ten norėjo padaryti, tiesą sakant, ir gal jo tų reformų klaida, žinai, gal jis paskui ten visą gyvenimą nagus graužė, nes gyrusai tai jo baisiausiai nekenčia, žinai, už tai, kai sugriovė Sovietų Sąjungą, tiesą sakant, sugriovėm Sovietų Sąjungą mes. Labai taip, sėkmingai, taip. Bet, žinai, gal ten buvo sugalvota planas, žinai, dar baisiau tą Sovietų Sąjungą padaryti, kokią nors, žinai, nu kaip Kinija, kokią kapitalistinę Sovietų Sąjungą padaryti, žinai, ne, dar kažkokią, prisimeni, kad aš pamenu 11 klasėje. Nes komunistams patiems atsibodo gyventi, reiškia, nutriušusioje valstybėje, jie ten norėjo, vokti ir bizniauti, žinai. Taip, jie turėjo pavyzdžius. Mes 11 klasėje turėjome tokią paskaitą, kur atvažiavo kažkoks matyti, kaipgi tadagi buvo karininkai kažkokie buvę ar taip toliau, bet jis pasakojo apie tą perestroiką ir glasnest, kas tai yra. Tai maždaug, kad nebebus taip, kaip buvo, o bus kažkas panašaus į Vengriją ir Jugoslaviją. O pamini, sovietmečių Vengrija ir Jugoslavija buvo džinsai, ten galėjo atkeliauti. Tai, žinai, va, tai paaiškindavo. Faktas, kad Gorbačiovas matyt norėjo tą pertvarką padaryti tokią, kad baigtųsi dominavimas matyt vienų struktūrų, ko beje istorikai tyrinėja. Įtampa tarp KGB, tarp partijos ir tarp karinio bloko. Mes to paprasti žmonės niekada nematėme, bet ten tai buvo ir egzistavo. Generolų klanas buvo didžiulis. Pamenu, kai į Sverdlovską tuometinį atvažiavau į to, kaip ten okrugas, štabą, tai aš tiek generolų vienoj vietoj galvojau, kad man kaip kareiviui ranką reikės prisiklijuoti prie skiauterės ir vaikščioti, o jie į mane netkreipia dėmesio. Jų tiek ten ir jie tiesiog yra generolai, jie dirba. Tai vat štai šita mašinerija, jinai taip pat turėjo savo politiką, savo įtakos, pameni, Jazovas, ar ne? Tai vat tu ir laidos netgi parašiai pavadinimą, ką dabar Gorbačiovas su Jošnekės. Jazovasgi buvo vienas iš tų, kuris paskui pasuko šiek tiek kitaip. Nors pradžioje taigi jie buvo, Jazovas buvo Gorbačiovo ministras tam tikrų laikų. Bet jo, čia aišku, čia tie, apie kalbant apie tai, ką jisai padarė, žinai, su Tarybų Sąjunga arba bandė daryti, tai čia, ko gero, dar liks istorija aiškintis, ką vis dėlto, kokie ten iš tikrųjų idėja, nes tų idėjų ten visokiausių galėjo būti, pasidaryti gyvenimą geresnį ir tai patiems savo. Ir tai, kad mes išslydom iš tenai ir tai, kad jie paskui mūsų, reiškia, užpylė kraujo upėmis. Taip.
tai netperka, sakykime, nieko, kas buvo sugalvota. O arba... Baku, atsimeni, o, Baku... o Gruzijos, Tbilisis. Ta prasme, kad pati sistema, kurią Gorbačiovas bandė transformuoti, ji visada bus susijusi kraujo žyme su juo pačiu. Tai kita, įrodo imitacija, kad reiškia tik tai buvo bandoma kažkokias imituoti reformas, nes jeigu tu nori suteikti glasnosti, ten, žinai, peristroikų, laisvę duoti, kalbėti ir ten, žinai, užsiminėti kitais dalykais, tu turi taikstyti su tuo, kad gavę žmonės laisvę, kai kurie ir norės būti laisvi. Šiaip, tai, žinai, mes buvom, mes neturėjom vergo sindromo, kuris, reiškia, gavęs laisvę, taip pat ieško šeimininko, taip, žinai. Taip. Tai mes tą laisvę savo radom ir dabar už tai, kad jisai, reiškia, pasinaudojom kažkokiom jų idėjom ir mes išsprūdom, išsikovojom tą laisvę, mūsų užpilti kraujo upėm, tai nu, jis niekada mums nebus. Ne, reiškia, niekada. Tai lygiai taip pat, kaip ir mes negalime, kai kalbam apie istoriją, pameni primestus Rusijos visokius gerojus, priimti kaip savo, ar ne? Tai Jekaterina, ar ne, kuri irgi kai kurie su Volteru susirašinėjo, ar ne, ten taip toliau. Nu ne, bet jinai palaidojo mūsų respubliką, taip, ar ne? Padalino tai, mūsų į gabalą. Aš čia galvoju, kad žinai, gal šitoj temai yra labai svarbus šitas niuansas, kad dabar tie politikai, dabar ties politikai, ten pradedant Amerikos prezidentų, Prancūzijos arba Europos komisijos, jie vertindami vienu kitu sakiniu Gorbačiovą, nu, kažkodėl per kablelį neprideda būtent to. Tačiau Baltijos arba respublikų, buvusių sovietinių respublikų visuomenėms, jis vis dėlto buvo ir liks. Na. Ir tai gali būti neprideda ne dėl to, kad jie ten bijo ko nors arba, reiškia, ten dar kažką. Tiesiog dar kartą, kai visą laiką mes tam turbūt esam kalbėję apie tas užsienio politikas ir apie mūsų vertinimą užsienio politikoje, tai va tiesiog jie pamiršo. Jie pamiršo. Jie paprasčiausiai, tai jiems nereikšmingas dalykas. Taip. Jie tiesiog, jie to ne, kažką, ten kažkur 13 žmonių, 14 žuvo, žinai, kažkai Lietuvoje, ten per sausio 13, ojojo, žinai. O tiems svarbiau, kad Berlyno siena griuvo, žinai, kad ten susijungė Vokietijos, Švarcnegeriui kokia laimė, kai ten jo, reiškia, vilos Kalifornijoje nenukryto atominės bombos per šaltąjį karą, žinai, jis džiaugiasi ten fellow geras, ar ne, koksai fainas, reiškia, Gorbis yra, tai džiaugiasi Švarcnegeris, taigi labai ten ir taip toliau. Absoliučiai. Bet čia yra būtent mūsų, ne tik lietuvių, bet ir visų tų Baltijos valstybių truputį nepadaryti namų darbai. Mes bendrai ir su Lenkais tais pačiais mes turėjome vis dėlto pasiekti komunizmo Niurnbergą. Ir tada būtų visai kita dainelė. O dabar, kai to neatsitiko, turim ir Ukrainą šiandien ir... Matai, o kas čia darys? O kas čia darys tuos namų darbus? Pats supranti, žinai. Kai žinome, jog po antro pasaulinio karo Stalinas ir sovietai prikūrė tiek organizacijų, ar ne, įtaką darė didžiulę jungtinių tautų atsiradimui ir tose pačiose užsienio valstybėse kai kurie agentai sėkmingai įsiterpė į visuomenės ir dabar ten gyvena. Nu jo, bet mes turėtumėme tą daryti, mes turėtumėm neužmiršti.